Gerbiami žiūrovai, jau netrukus apdovanojimų ceremonija. Lietuvos krepšinio federacijos DNB Nord taurės laimėtojai Vilniaus Lietuvos ryto komanda. Lietuvos ryto komandos žaidėjams ir treneriams Ir įspūdžiai laimėjom taurį ir padarėm tai, ką patys norėjom padaryti ir ką treneris norėjo, kad padarytume. Apgynėm titulą, nes sako, kad titulą apginti yra sunkiau negu iškovoti. Ir vakar tokios varžybos buvo lengvesnės, o šiandien finalas kaip ir laukiam Žalgirio, mes visi žaidėjai, ta prasme, ir sulaukiam ir norėjom nugalėti. Buvom susikaupę, pakankamai neblogai apsigynėm, išskyrus gal Klimavičius neuždengiam, o taip tai padarėm didesnį darbą gynyboje ir nereikėjo tokio ir įspūdingo polimo. Kauno Žalgirio komandos finalinio ketverto varžybų naudingiausių žaidėjų skelbiamas Tadas Klimavičius. Bandom kapstytis iš tos visos situacijos, kokia yra. Daug kas mus tiesiog nurašo, nežinau, tiesiog. Tiek vakar buvom susikaupę, tiek šiandien, ir nes nemanau, kad nesikojom, tikrai. Visi norėjo laimėti, visi stengiamės, bet yra taip, kaip yra.